skaitmeniniai horizontai. Sveiki žinių radijo klausytojai, su jumis sveikinasi laida Skaitmeniniai horizontai. Prie mikrofono aš, laidos vedėjas Lukas Keraitis. Skaitmeniniuose horizontuose kalbame apie naujausias technologijas ir internetinio pasaulio tendencijas, o šiandien pakalbėsime apie žinomumą ir jį lydinčią atsakomybę virtualiose erdvėse. Kaip ten daug laiko praleidžiantys jauni žmonės gali spręsti visuomenės problemas? Prieš mane sėdinti pašnekovą apibūdinti sunku, jis yra ir studentas, nors vis dažniau skaito pranešimus kitiems. Jis yra gerai žinomas, bet tik tam tikrose žmonių ratuose, tų, kurie aktyviai seka Lietuvos Twitch platformos ir YouTube sceną. Ten jis turi virš 70 tūkstančių sekėjų. Savo žinomumą kartais išnaudoja įdomiems projektams, pavyzdžiui, Minecraft žaidime statydamas virtualų Tesla Gigafactory fabriką, ar tiesiog su savo sekėjais kalbėdamas apie jaunimo politiką. Ir visą tai visuomet filmuoja ir parodo kitiems. Sveikinuosi su Dariumi Kniukšta, žinomo YouTube turinio kūrėjo. Sveikas, Dariau. Labas. Stengiuosi kuo geriau paaiškinti, kas tu esi ir kuo tu užsiimi, bet tai yra sudėtinga. Kaip pačiam tau sekasi, ypatingai vyresniems žmonėm, paaiškinti, ką tu veiki ir kodėl bendramžiai tave atpažįsta kartais gatvėje? Jo, su šito turiu irgi problemų, topį sustatymą. Dažniausiai tiesiog pasakau, kuriu video, kuriu internetinius video, talpinu į tam tikrą platformą ir tos video gali visi rasti labai lengvai. Ir tie video yra įdomus jaunimui, jie juos stebi pastoviai ir taip yra sudaroma ta bendruomenė. Tai yra kaip ir naujoji televizija jaunimo. YouTube televizija. Taip. Pagrindė tavo video yra apie žaidimą Minecraft, ar ne? Ir kas yra įdomu, tu esi vienas iš tų, sakykime, galbūt neseniausias, bet vienas iš anksčiausiai pradėjusių, kaip dabar vadina, vloginti. Dabar tų vadinamųjų vlogerių labai daug, o tu tai pradėjai labai seniai. Gal gali papasakot, kaip tu tai pradėjai? Tau buvo kiek metų? 14. 14. Ja. Tai va, 2011 metai, kai aš pradėjau, išmėginau šitą naują veiklą. Kaip tais 2011 metais buvo taip, kad buvo Lietuvoje keletą vlogerių. Jie buvo ten tokie savadarbiai, jie pastoviai ten darėto labai mėgėjiškos tos video humoristinius ir jie ir po to buvo, na, kokie trys pagrindiniai ten vlogeriai, jie darėdo viskas smagiai. Būdo užsienį šiaip toks hobis, buvo labai populiarus ir ten jau jis tikrai buvo peraugęs į tą profesionalų lygį, bet jis dar buvo besivystantis. Ir O patį tave, dėl ko sugalvoji, kad reikia, na, nusifilmuoti, ką aš veikiu, reikelti internetą ir bus dėl to smagu? Kodėl taip sugalvoji? Realiai, aš visą laiką turėjau tą mintį, kad vat norėčiau kažką tokio pamėginti, kas tai yra padaryti, tiesiog užsiimti kūrybą, kurią gali matyti daug žmonių. Ir kad tavo tą gautum atsaką greičiau. Ir aš iš karto buvau senai pagalvojęs apie vat kažkokią internetinę platformą, bet nepamėginau tol, kol man tiesiog draugas nepasakė. Draugas vieną dieną ateina, man visiškai, net su juo labai daug nebendravau, bet gavau iš jo skambutį ir sako, einam pafilmuoti video į YouTube'ą. Ir aš sakau, nu varau. Ir toks spontaniškas visiškai. Jo. Bet tau sekėsi tikrai gerai, 15 metų tapai YouTube tinklo partneriu, kas, na, nežinant, jiems tai yra tikrai sudėtinga tapti, reikia arba daugelio sekėjų, arba labai kokybiškų video, ir net gaudavai tam tikrą atlyginimą, ar ne? Taip, taip. Mums tiek patiems, mūsų bendruomeniai, tai buvo labai didelė naujovė, ir mano aplinkiniams tai buvo labai didelis toksai netikėtos žinios, kad maždaug mes kažką prie kompiuterio darom, spaudinėjom klavišu, žaidžiam žaidimą ir bam, tu vieną dieną jau gauni atlyginimą už tai. Ir tevams tai buvo ypatingai toks didžiausias realiai netikėtumas. Tau kaip paaugliui, nežinau, tas lyginimas visai buvo pakankamai nemažas, ar ne? Keli šimtai dolerių per mėnesį, tai tikrai gali kiti tik tai pavydėti 15 metų būnant. Jo. Aišku, dabartinė situacija yra kitokia, mat kai aš tos 15 metų gavau ten tą partnerystę, tai kelis pirmosius mėnesius mane lygiai taip pat į mane žiūrėjo kaip ir visas kitas pasaulio šalis ir iš viso pasaulio tos kūrėjus, dėl to, kad visiems buvo fiksuotas atlyginimas ir
pasaulyje, šiaip kitose šalyse, kaip Vokietija, Anglija, ten reklamos lygis yra labai didelis, už jas daug moka pinigų, tai visus lygino taip pat ir man 15 metų pavyko nemažai užsidirbti ir po to panaikino šitą dalyką. Mhm. Tai visiems pradėjo lyginti pagal ten tą savo vidinę visą sistemą. Gerai buvo būti vienu pirmųjų, ar ne? Šiek tiek laimėjai tuo metu. O dabar tai, kad tu darai, daro šimtai žmonių ir pakalbėjom apie pinigus, tokį privalomą dalyką, visiems smalsu, bet tu keli video apie Minecraft žaidimą. Gal gali papasakoti, kuo ypatingas tas žaidimas? Įdomu, kad pats mokytojams pasakoji apie jį. Mhm. Minecraft žaidimas, aš pats kaip jį įsivaizduoju, tai yra technologija, tai yra naujas žanras realiai. Tai buvo sukurta vieno realiai žmogaus, kuris tiesiog gvildeno tą idėją, kad tu turi žaidimą, kurį tu gali pats modifikuoti kaip nori. Tai yra, tu susikuri savo virtualų visą pasaulį ir tau nieks nieko nesako, ką tu ten turi veikti. Ir nebuvo, va, 2009 metais dar nebuvo jokio žaidimo, kuris leistų va, tiesiog modifikuoti viską ir vienas žmogus pradėjo kurti prototipą Švedijoj ir programuoja, po kelių mėnesių atsirado sekėjai, gerbėjai, sako, wow, čia nerealus dalykas, po metų jau atsirado šimtatūkstantinės bendruomenės. Ir kiek pamenu, 2014 metais šita platforma, šitas žaidimas peržengė į pačiu labiausiai parduodamiausių žaidimų visame pasaulyje per visas platformas. Ir iki šiolis tai yra išlaikęs šitą poziciją, tai jisai turi virš 110 milijonų kopijų parduotų per visas platformas. Mhm. O kai pasakojai mokytojams apie šitą žaidimą, ko jie buvo nustebinti? Nes, na, vyresni žmonės ne visada žino, ne visada skiria to žaidimus, jiems atrodo galbūt panašus jie. Jo, yra dabartinis požiūris, tas požiūris į žaidimus toksai, kad tai kenkia, tai žmonės įkaustai ten tos tiesiog panyra į šitą virtualiją erdvę, pamiršta savo tą kitą likusį gyvenimą ir kad žaidimai žaloja, gadina sveikatą ir panašius dalykus. Yra dalis tieso šito, bet kokia ateitis laukia iš žaidimo, tai truputėlį čia ir būna, yra ta problema, kad tas požiūris užgožia tą, kokie žaidimai išties gali būti ir kokie jau yra dalis tų žaidimų. Tai turėjau progos Lietuvos mokytams papasakoti, padaryti pravedžių seminarą ir papasakojau, parodžiau grinai detalės, pavyzdžius, kam pažaidėjai galbūt, ar parodėjai vaizdo įrašus žaidimą. Taip, parodžiau net ir grinai ir truputėlį pažaidžiau, parodžiau, kas ten yra ir tiesiog papasakojau ir nustebo mokyti. Tiesiog iš požiūrio, kad žaidimai daro žalą, kad tai yra blogis, parodžiau, kad ne, žaidimai yra ateitis. Žaidimai įsiliesi labai daug visokiausių industrijų ir tai gali visiškai pakeisti mūsų pasaulio eigą. Ir labai realiai užsimotyvavo ir net matėsi, kad ir patys norėtų pamėginti, pritaikyti ir savo edukaciją tokius dalykus. Mhm. Dar įdomu, kad na, tu buvai vienas iš žmonių, kurie statė Tesla Gigafactory čia prieš pusę metų, prieš kelis mėnesius. Ko išmokai statydamas Gigafactory? Tai yra buvo vienas iš tokių įdomesnių įvykių, kai Lietuvos vadinamųjų influencerių, tai yra jaunų žmonių, kurie, nežinau, žinomi ar Facebook'e, ar Instagram'e, ar kur kitur, viename iš daugybės tų socialinių tinklų, jie susibūrė. Vėliau tai šiek tiek buvo peraugę jau į viešasias akcijas, kai kurios įmonės to pasireklamavo, bet ta pirmoji Tesla Gigafactory statymas buvo, na, tikrai gražus susibūrimas jaunų žmonių, kur pasiekta pati Tesla įmonė ir jie netgi paminėjo jūs, kad, na, Lietuva, žino, kelia į mūsų širdį, berods taip jie parašė. Taip. Ko pats išmokai iš to, ar buvo smagus vieni tą bendruomenę? Taip, mūsų bendruomeniai tai buvo kažkas naujo, tai tiesiog šiaip mūsų žaidimo ta visa industrija, tie video kūrėjai, kaip sakoma, žaidimų industrijos pramogų veikėjai šitie, tai mums visokios naujovės patinka. Mes norim visur dalyvauti, mums patinka prisidėti ir kai dabar gavome šitą pakvietimą, tai buvo įdomus iššūkis, labai daug žmonių susibūrė ir sako, darom, mums patinka, nors ar kažkoks ten labai didelis tikslas yra, ar ten kažkas pavyks, net nelabai buvo svarbu realiai, mums tiesiog patiko daryti.
Bet man asmeniškai šitas Gigafactory pralaužė ledus mano pačio požiūrėje. Kad tai gali kažką pakeisti iš esmės, ar dėl ko? Kad žaidimai... Man visą laiką išties buvo tas visuomenės spaudimas, kad žaidimai yra niekis ir kad tai negalima sieti ateities su tom. Ir Gigafactory parodė, truputėlį padėjo pereiti prie to dalyko, kad maždaug ne, išties priklauso, kuom tu tiki. Jeigu tu tiki, kad žaidimai gali būti kažkas, kaip sakoma, iš ateities, kad tai gali būti labai naudingas dalykas, tai tu dirbtis tom ir tu tai galėsi paversti realybę. Ir tas Gigafactory tiesiog apvertė aukštyn kojom viską, nes pasirodo, kad žmonės išties turėjo tą, tiesiog buvo požiūris blogas ir tiek. Mhm. Tai va. Klausytojams priminsiu, kad laidoje Skaitmeniniai horizontai kalbinu Darių Kniūkštą, YouTube turinio kūrėją, žinoma, vadinamą į gamerį, ir tu kalbėjai, kad tik apie tą supratimą, kad na, turi galę, turi kažkokią galimybę keisti, tai ar pats vis dažniau pranešimuose, konferencijose ar kitur kalbi apie tai, kad, na, kad vadinamieji jauni žmonės, influenceriai, vėl tas žodis labai įkyrus, bet jisai tinka, kad jie gali kažką keisti. Ir ar pats galvoji, kad na, visgi tie beveik 100 000 sekėjų, kurie komentaruose tau labai kartais išsilieja širdį, kai paskaičius, na, Dariau, aš jaučiuosi blogai tavo video mane, kaip ir panašiai. Tai ar tu iš tiesų 7 metus jotubindamas jauti atsakomybę už tai, ką darai ir už tą šiokią tokią žinomumą savo? Jo, iš pirmo, kai viskas prasidėjo, tai buvo tiesiog hobis, mano tikslas buvo 10 prenumeratorių surinkti ir mano autoritetas buvo žmogus, kuris turėjo 200 prenumeratorių ir tada tai buvo kosminiai skaičiai. Ir kai viskas pradėjo aukti iki 10 000 ir jau dabar, kai pats žinomumas siekia vos ne 100 000, tai toks galvoji, o ką aš padariau, kad jie maždaug tai buvo, tai man tiesiog tai patiko daryti, tai nieko nebuvo profesionalaus, tai buvo tiesiog mėgėjiškas hobis ir tu surinki tokias auditorijas, tai ar kažką iš to galima padaryti. Bet tu norėjai, buvo tavo noras išgarsėti, kai buvai tos 14 metų? Man buvo noras sukurti kažką, kas gali išgarsėti. Tai yra, aš labai mąstau kaip šitas, kaip filmų kurėjas, kaip knygų rašytojas, kaip kažkoks, menininkas galbūt. Aš norėjau kurti produktus, kurie būtų garsus. Ir man tas šitas hobis, video kūryba, transliacijos realiai ir padėjo tai realizuoti. Ir kiek aš kalbu su šitais Lietuvos influenceriais, tai vis daugiau žmonių kalba apie tai, kad čia reikia atsakomybės ir kad apsitai tai nereikalauja labai daug žinių, vos ne tiesiog sukurti tokį labai didelį savo brandą, bet kiek tu darai, kokią didelį įtaką darai tu žmonėm ir pradeda dabar jau galvoti ir apsitai su šita visa industrija yra taip, kad mūsų kultūra nespėjo keliauti, nes technologijos juda jau daug greičiau negu mūsų kultūra ir tiesiog ta didelė visuomenės dalis net nespėjo susigaudyti realiai, kas čia vyksta, kodėl jie tokie populiarūs, ką jie tokią daro ir panašiai. Ir aš manau, kad šitas dalykas, ar gali, pavyzdžiui, Lietuvos influenceriai, apsitai pasauliniai tie influenceriai tapti visuomenės veikėjais, manau, kad tai dabar kuriasi. Šitos idėjos yra dabar gaminamos ir tai yra tiesiog, kaip sakoma, šiandieninės temos. Mhm. Ir viena iš tų idėjų buvo, na, kaip jūs prisidėjot prie Lietuvos vardo garsinimo, tai buvo Tesla Gigafactory darymas. Kokiu turi kitų idėjų? Žinau, kad su draugais nori kurti bendruomenę, kurie kartu, na, turit labai aukštą iššūkį pakeisti visuomenę, bet kaip pats manai, ką galima padaryti virtualioje erdvėje? Ką influenceriai galėtų padaryti, kad, na, ji būtų geresnė, kad jinai pasikeistų į gerą pusę, nes ten yra ir daug patyčių, pavyzdžiui, viena iš problemų pagrindinių yra tikrai daug patyčių, ar ne? Taip, aš buvau sukūręs vieną video, kur žmonių paprašiau parašyti komentarus. Vieną gerą savybę be Lietuvą ir vieną blogą savybę be Lietuvą. Tai tarp blogųjų ir buvo patyčios pagrinde. Ir matosi, kad vaikams tai yra labai aktualus ir svarbus dalykas. Ir jo, aš kiek, pavyzdžiui,
aš pradėjau tiesiog žaist žaidimus, perėjau prie video kūrybos, po to tai viskas peraugo labai didelį dalyką, nelabai kada ir ten numečiau, kad kažkas profesionalaus, va čia aš dirbsiu, čia darysiu kažkokius dalykus, niekad taip nebuvo realiai, tik dabar paskutiniu momentu taip galvoju. Ir, bet ką parodė man šitą erdvė, tai yra apsitai, kur dabar jaunimas gyvena, toje skaitmeniniam pasaulio visam. Kokia ten yra gale, kiek žmonės turi tos galimybės greitai susijungti, komunikuoti, bendrauti ir apsitai burtis į tas bendruomenės, tai ten yra tiesiog, aš manau, ateities dalykai. Tai yra, kaip galima, pavyzdžiui, yra toks dalykas, gerai, yra kažkoks visuomenės tas veikėjas, kuris ten skleidžia tas geras žinutes ir jisai mėgina lavinti visuomenę, bet kiek daug jisai gali individualiai su kiekvienu 100 000 irgi bendrauti. Ten to. Ir žaidimų industrija realiai yra apsitai šitas jaunimo erdvės duoda galimybę sukurti ir įrankius ir bendruomenės, kurios veikia panašiai tik tais mažesniais masteliais. Tai yra, pavyzdžiui, net žaidimų serveriai tokie, jie generuoja irgi bendruomenės, jos glaudžiai ten bendrauja, jos rankasi, jaunimas ten tiesiog praleidžia savo laiką. Taip, ir kalbant apie influencerius, man atrodo, daug žmonių įsivaizduoja, kai tu sakai, kad tai yra YouTube bendruomenė, ar Facebook'e, ar Instagram'e, bet kaip tu ir minėjai, žaidimų serveriai yra atskiros bendruomenės ir kartais turinčios savo tradicijas, arba kai kurie netgi Minecraft specialaus žaidimo serveriai yra, sakykime, prestižiniai, yra dar toks dalykas. Yeah. Ir tu esi viena iš tų prestižinių, sakykime, labiau prestižinių serverių kūrėjas. Ir ten žmonės, jauni žmonės norėdami pakliūti į tokį serverį, pagal ką jie ten atrenkami, kaip jūs juos atrenkat? Serverių tipai yra visokiausia. Yra visiškai vieši serveriai, kur kiekvienas gali ateiti, žaisti ir komunikuoti ir daryti dalykus. Yra privatų serveriai, kurie tiesiog jų tikslas yra sukurti bendruomenę, kurie tais pačiais dalykais mėgaujasi, galbūt taip galima pasakyti. Mhm. Jeigu mes mėgstame, jeigu mūsų bendruomenė arba tas serveris tikslas yra padaryti rolių žaidimus, kad kiekvienas ten susikuria savo personažą ir mes apsimetinėjom. Taip. Tai mes ir atrinkinėjom žmonės, kurie tai sugeba daryti. Na, tai... Tai ja. Bet kaip manai, ką galima padaryti tokiuose, sakykime, serveriuose ar kažką, gal turi konkrečių pavyzdžių, ką galima būtų padaryti, kad pagerinti tas bendruomenės, nes minėjai prieš laidą vieną idėją, kad galbūt būtų gera idėja, jeigu tokiuose serveriuose būtų žmonės, kurie turi psichologinį išsilavinimą ir galėtų, pavyzdžiui, patarti tiem žmonėms, kurie ten ar žaisdami vaidmenų žaidimus išsilieja, arba galbūt netgi konsultuoti žmonės, nes ten yra daug jaunimo, kurie yra neprižiūrimi saugusių. Tai yra geriausia erdvė reikštis. Jo, šiaip yra toks dalykas, dabar paskutiniu momentu visi šneka apie štai sukursime saugų internetą, ten interneto tie tiekėjai, žinai, ir ką jie dažniausiai padaro, tai tiesiog užblokuoja svetainės visokios, kur ten ale žalinga. Na, tai yra tiesa, bet pavyzdžiui, paėmus žaidimų serverius, tai jeigu išgyvendinant va šitą idėją, kad pavyzdžiui, žaidimų serveriai neturėtų psichologus ir panašiai yra apsitai žaidimo bendruomenės, tai yra tiesiog ne to žodžio prasme saugus internetas. Tai yra saugi internetinė erdvė, kur žmogus, jaunimas, vaikai gali tiek ten žaisti, bendrauti ir tai juos lavina, tai juos edukuoja ir jie ten tikrai gauna daug naudos. Mhm. Ir mes dabar mėginame šitą eksperimentuoti, žiūrėti, kaip gaunasi ir mes turėjome ir progos taip pat testuoti, ar tai veikia. Mes buvome sukūrę keletą serverių tokių ir matosi, kad žmonėm, na, jie tiesiog tiek ir labai daug draugų susiranda, labai daug kas dėkoja už tai, kad tiesiog davėm galimybę susirasti savo draugus, bendraminčius ir tiek žmonės, pavyzdžiui, rolių žaidimai, tu susikuri savo vaidmenį, bet vis tiek yra tokia tiesa, kad į savo vaidmenį tu dažnai vis tiek perdedi dalelę savęs, tai tiek tarp vaidmenų konfliktai vykstantis vis tiek atspindi truputėlį ir tave, bet žaidimai, tai tu ten viską greitai pereini, tu simuliuoji dramas visokias labai greitai per savaitės ir žaidi saugusi į gyvenimą. Jo, ir tu gali taip realiai pradėti tą asmenybės tobulėjimą per žaidimą daug greičiau. Ir mes pamatėme, kad tai yra įmanoma.
Ir tai yra verta būti nagrinėjama. Ir psichologai tokiuose serveriuose galbūt šiai dienai galbūt skamba kaip labai drąsi ir tolima idėja, bet kaip suprantu, ir patys jūs tie žinomesni žaidėjai, tie, kurie turi tam tikros įtakos tokiuose serveriuose, stengiatės ten palaikyti tam tikrą švarą, higieną emocinę, na, nutildyti tas patyčias ir paskatinti kažkokį sąžiningą žaidimą. Taip. Negalima, yra aišku toks dalykas, mes negalima, pavyzdžiui, turime tą bendruomenę serverį, vis tiek negalima kontroliuoti žmonių. Nei vienas žmogus nenori būti kontroliuojamas ir vis tiek paliekame tą laisvę, bet aiškinamės, kas yra išties tiesa, galbūt kažkas klysta ir galbūt kažkas daro kažkokią žalą ir tiesiog kartu su žmonėm bendraudami žiūrime, tobulėjame visi kartu. Tai tam tikra prasme jaučiat tą atsakomybę už tą savo žinomumą toje erdvėje, ar ne? Šiandien laidoje skaitmeniniai horizontai kalbėjome su Dariumi Kniukšta, vadinamuoju YouTuberiu, YouTube turinio kūrėjų, kalbėjome apie atsakomybę virtualiose erdvėse. Kaip visuomet, laidos įrašą rasite Žinių radijo interneto svetainėje žiniuradijas.lt, o mes susitiksime kitą savaitę, kitą antradienį. Ačiū tau už pokalbį, tikrai buvo smagu, tikiuosi seksis toliau darbai švarinant virtualią erdvę. Ačiū ir iki. Dėkui tau. Jūs klausotės Žinių radijo.